Panulis. Panulis dažniausiai klystantis Eurolygos krepšininkas padaro kiek daugiau nei po tris klaidas. Lygiai taip pat ir Vasilis Panulis gynyboje dirba su Akseliu Tupanu. Edgaro Ulanovo prasiveržimas ir Brendonas Deivisas pataiso metimą į rungtynių dalį. Edgaras Ulanovas surinko net 16 naudingumo balų. Atkovoja 5 kamuolius, pelnė 9 taškus, tai jau yra rezultatyviausias jo rungtynė šioje serijoje. Taip, ir manau, varžovams staigmena, jog šiandien Edgaras labai dažnai imasi iniciatyvos puolime čia.